Laida prie pietų stalo apetito negadina. Taigi, štai ir pasirodo, kad ir lietuviška muzika gali panašėti į gerą muziką, į tokią teisingai sukonstruotą, gražią ir matyt, kuo toliau, tuo labiau jaunesnė karta sugebės lietuvišką muziką paversti pasaulinio lygio. Muzika Monika Linkytė tik ką skambėjo, kuri skambės dabar visą valandą mūsų studijoje. Labas, Monika. Sveiki. Tai aš turiu rankose čia solinį albumą tavo. Iš tikrųjų, netgi jį galima bus pralošti šiandien. Klausytojai gali skambinti mums ne į studiją, gali skambinti į mūsų administratoriams telefonu 2431430 ir bandyti po laidos atsakyti į klausimą, kokia mėgstamiausia Monikos knyga yra. Jinai, kas yra didesni gerbėjai, tai tikrai žino, arba dar nevėlu paguglinti ir išsiaiškinti tos dalykus. Va,
4 milijonai peržiūrų YouTube dainos Po dangum. Čia yra rimtas pareiškimas, ar ne? Aš labai tikiuosi, kad rimtas. Kaip tau pats tas skaičius, vis dėlto tai yra nemažai? Aš matyt per daug dar net nelabai galvojau. Tiesiog tai yra labai smagu, kad tie skaičiai kyla, auga ir kai tu vieną dieną atsiverti puslapį YouTube'as ir matai ten, nežinau, 200 tūkstančių ir po savaitės būna perkopę 50 tūkstančių ar ten 500 tūkstančių, tai tiesiog... Tavo reakcija būna kokia... Nu kažkaip, iš tiesų, tai tiesiog... Iš ryto iš karto atsikeli ir žiūri, kiek peržiūrų? Ne, ne, tikrai nėra taip, kad tu stebėtum kiekvieną dieną, kiek čia tu peržiūrų, bet būna, kad, nu, įdomu, po kokiam mėnesio, pavyzdžiui, pažiūrėti, kiek čia jau pakila. Bet tas artas yra vis dėlto vis tiek, kai žiūri, kuo čia baigsis, ar ne, nes dar kai visai neseniai buvo 3 milijonai, dabar 4 milijonai. Galbūt ne tų peržiūrų esmė, o tiesiog yra labai smagu, kad žmonėm iš tikrųjų patinka. Tos peržiūros yra tik tai rezultatas, kuris rodo, jog tas kūrinys yra geras ir kad žmonės įmėgsta. Ir tai vat tai yra smagiausia. Tai jau ne vieną kartą perklausė panašu žmonės yra dėl to, kad daugiau šiek tiek negu Lietuvoje gyvena jau peržiūro yra, tai tikėtina, kad jau ir antrą kartą, ir trečią kartą klauso, ar ne? Gali suprasti, taip, kame sėkmė yra vat taip staiga, pavyzdžiui, na, ne staiga, bet iš esmės vieno ar kito kūrinio galėtum suprasti, dėl ko jinai atsiranda. Man atrodo, muzikos kartais negalima paaiškinti kažkokiais tokiais mėginimais suvokti, kodėl jis yra hitas. Jis tiesiog struktūriškai yra geras gabalas. Ir, struktūriškai, va jeigu sakai žodį struktūriškai, tai jau tu paaiškini dėl to, kad tu kalbė apie struktūrą taip, kažkokią. Bet tiesiog visa esmė, kai yra gera, kai yra geri žodžiai, kai yra gerai išdėstyta vokalinė visa linija, kai yra gerai sudėta muzikinė ta pati instrumentuotė, tai tada ir yra sėkmė kūrinio, bet be abejo, tos sėkmės nebūtų be autorių. Čia kukliai nutilėjo apie savo balsą, aišku, apie visus kitus dalykus. Ten. Taip, bet čia yra tiesiog toks mišinys dalykų, kur yra visuma ir visuma yra gera. Bet be abejo, autoriams reikėtų galbūt pradėti nuo autorių ir padėkoti jiems, nes tiesiog Justės ir Leono kūryba, kaip žinom, ne vien su šito kūriniu, bet jau jie gyvuoja scenai ne vienerius metus. Tai tiesiog jų koncertai minio žmonių, kurie plūsta jų koncertus. Jūs draugai su džiazu ir su Somovu, ar kaip? Draugai? Nežinau, manau, kad draugai. Ne, aš klausiu, dėl ko padovanojo, pavyzdžiui, gabalą, ar kaip čia yra, nupirkai, tu žiūrėjau, ką tu darai. Ne, tiesiog visas albumas yra Leono ir Justės kūryba, prie kurios aš šiek tiek prisidėjau žodžiais ar muzikiniam tam tikrom detalėm, bet iš esmės tai džiaugiuos, kad būtent jie padėjo, nes iki albumo tiesiog buvo ta visa muzikinė veikla, bet ji neturėjo tokios aiškios kažkokios vizijos, nebuvo tokia įvilkta į kažkokį aiškų popierėlį ir tiesiog dauguma žmonių galbūt iš manęs tikėjos, kad aš būsiu tokia coverius bedainuojanti kažkokia atlikėja, kuri visai gerai dainuoja, bet tiesiog tokia apie viską, bet apie nieką iš tiesų. Nu, bet tai čia nieko ypatingo. Yra visi kokie nors žymus labai ar grupės, ar dainininkai turėjo kokių nors kompozitorių, kurie patys gal nedainavo. O taip pat depešai prasidėjo lygiai taip pat panašiai tokie. Kažkur buvo Vince Clarkas, kuris kūrė muziką tiesiog, o atlikinėjo taip visai kiti dainininkai. Ir ten David Gerinas ar kas nors. Tai... Taip, be abejo. Bet aš tiesiog kalbu, kad kartais jau per ilgai užsistovi toj stadijoj, kai tu nelabai turi daug savo dainų. Ir taip gavos, kad aš pas Leoną nusinešiau savo melodiją ir žodžius ir mes kažkaip gimė mum pirmasis kūrinys Kestu ir aš tiesiog labai norėjau, kad būtent pas Leoną gimtų mano visas albumas ir prie visos mūsų kūrybinės dviejų asmenų grupės prisijungė ir Justė ir šiandien mes turime albumą. Gerai, trumpą pertrauką padarom. Monika Linkytė pas mus šiandien studijoje. Jos albumas taip pat šiandien mūsų stalo. Galėsite jį išlošti
po laidos, o kol kas pertrauka, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Monika Linkytė, dainininkė, šiandien pas mūsų laidoje. Monika, žinai, vat iš tikrųjų aš bandau suprasti, kai klausaisi geros muzikos, pradedi galvoti, kaip žmogus ją atranda. Vis tiek, tu čia kalbėjai apie tai, kad ir Leonas Somovas ir džiazu padėjo šitą albumą tau išleisti ir galbūt kažkiek ir muzikos kūrė, ir žodžių, nu, gal ne kažkiek. Ne kažkiek. Tai va. Padinkim tai ne kažkiek. Bet kaip tu atrandi vat tai, ką tu nori dainuoti? Tau vėjai suprantami lietuviškose galvose jaunimo, kas siaučia, kokios mados dabar ir pagal ką? Ar tu tiesiog esi savimi ir viskas iš tikrųjų? Man atrodo, kad sėkmė ateina tada, kai tu nebegalvoji, kas visgi pritrauktų daugiausia klausytojų ir tu nepataikauji jiems, o tiesiog esi tuo, kas esi ir dainuoji tai, kas labiausiai patinka. Ir tada ateina sėkmė. Bent jau aš taip manau ir manau, kad mano pavyzdys yra toks. Bet jeigu su sunkiojo roko grupės, tai ga sakytų, Monika, va čia mes irgi kuriam neblogai. Ir gal ir tikrai neblogai, pavyzdžiui, ten katedra, sakykime, ar ne, ar ten. Taip, bet tai tiesiog manau, kad nesu aš. Rebel Hatai sakytų, padainuok čia mums, Monika, ir padainuotum greičiausiai. Bet aš manau, kad padainuočiau, bet manau, kad tai nebūčiau tikroji aš. Ir o kas yra tikroji tu? Aš esu pakankamai lyriška, romantiška tokia ir nežinau, gal kartais melancholiška tokia. Tai, bet tai čia jaunystė, čia yra ūtos, kaip koks nors, nežinau, būtų jaunosios, koks nors Putinas būtų rašęs, reiškia, jaunystės poezija, tai visą tai visiems jauniems praeina paskui su laiką, paskui atsiranda pasisiūsiu juodas suknės su raudonais guzikais, paskui atsiranda. Tai galbūt tiesiog kiekvieną etapą reikia ir pergyventi. Bet dabar dar toks ūtų etapas, ar dabar ne, gėlių. Matyt, kad dar gėlių. Bet žmonės, iš tikrųjų, muzikantai, na, tie dabar vyresnės kartos, kaip Andrius Mamontovas, jiems sako, muzika yra gebėjimas arba būdas bendrauti su auditorija. Kitaip sakant, galėjimas, nu, kaip politikai lipa į tribūną, tai atlikėjai ant scenos, muzikantai, ir jie kažką vat, savo filosofiją perteikti. Tu dar apie tai mastai ar dar ne? Dar anksti galvoji čia kažką pasakyti. Nu, mokyti visuomenę gyventi, pavyzdžiui, kažkaip, ne? Na, mokyti visuomenę gyventi, man atrodo, reikia jau tiems, kas patys yra nugyvenę tam tikrą gyvenimo dalį ir kas gali dalintis teisinga patirtimi kažkokia. Tai aš manau, kad aš esu pakankamai dar jauna, kad kažkam aiškinčiau, kad taip daryti yra teisinga, taip neteisinga. Bet manau, kad jo, su kiekviena daina tu transliuoji tam tikrą žinutę. Ir galbūt tai nėra kažkokia noras visuomenę pakeisti ar ten įrodyti kažką jai. Bet galbūt kiekvienam žmogui tu vis tiek kažką nori pasakyti tą dainą. Sukurti tam tikrą istoriją, bet apie matyti kažkokius dar mažesnius dalykus galbūt. Jausmais dalinės. Iš esmės, jausmus, ja. Gero dalinės jausmais. Kurį buvai jaučiasi, čia kuris gabalas yra tada parašytas, kai tu buvai įsimylėjusi, pavyzdžiui, ar ne, arba atlikai. Kuris? Oi, tai čia įvairiausių jausmų yra pilna. Tai nu, pavyzdžiui, po dangum, sakykime. Po dangum? Po dangum labiau gal ne apie įsimylėjimą. Nu, nebent apie tokį skaudų įsimylėjimą gal. Ne? Kuris nutiko tau? Kuris nutiko gal ir man, aš nežinau. Aš tiesiog šiaip su ta daina yra labai įdomi istorija, kad aš buvau vienai tada, kai man atsintė Justą su Leonu paklausyti šitą dainą. Ir buvo vakaras, jau vėlus vakaras, aš užsikroviau telefone demo versiją šitos dienos ir pas mane iš kambario viešbutį buvo galima pro langą išeiti pastovėti ant tokios terasos. Ir aš tiesiog užsikrovau šitą dainą, nes jau tenai nebėra interneto. Ir atsisėdau, žiūrėjau žvaigždes ir
tiesiog girdėjau žodžius, stoviu padangum. Ir kažkaip tada supratau, kad galbūt tai yra ženklas, kad matyt, kažką neša šitą dainą. Ir tiesiog buvo net taip toks įdomus jausmas pirmą kartą girdėti dainą, nežinoti apie ką jį yra ir klausytis apie tai, jog tu stovi padangum, kai tu iš tikrųjų po jo stovi. Bet žiūrėk, tu kalbi apie vieną, aš suprantu, tu čia turėjo minėjo Euroviziją, ar ne? Vieną, taip, ar ne? Taip. Ir galima buvo ir po to, aišku, nuvažiuoti dar tai vieną, bet Eurovizija tai buvo gegužės mėnesį, ir tai buvo atsiuntę po dangum, tai buvo pirmasis gabalas, o dabar jau čia jau yra 11 turbūt. Ne, iš tikrųjų, tai procesas visas vyko iš tikrųjų atvirkščiai. Visas mes dainas buvom rašę jau prieš tai. Po dangum buvo įrašyta pati paskutinė. Nes aš galvoju, kokiais greičiais galima iškepti albumą, jeigu, reiškia, gegužė. Mes greitai sukomės, bet dėl to, kad jis tas su Leonu buvo pakankamai kooperuoti ir labai, labai negalėjo savo laiko ir pastangų, iš tikrųjų. Bet vis tiek, tu kai atlikė, iš esmės tave mato scenoje ir tu kalbi tai visuomeniai. Tu kaip nors muzika, a kas yra svarbiau iš tikrųjų, muzika ar žodžiai? Aš visą laiką šito paklausiu atlikėjai, man įdomu, kaip jie masto. Poezija ar muzika? Aš anksčiau turėjau labai aiškę nuomonę. Prieš kokius, net, manau, prieš porą metų pradėjo kistytis, bet iki kokių 19 metų, gal 20, aš maniau, kad tikrai muzika yra svarbesnė ir kad žmonės kartais net neįsiklauso to žodžius, jiems net nesvarbu, kad tu ten dainuoji, gali saulė, mėnulis, jūra, gegužė. Bet gegužė būtinai turi būti. Būtinai, daugelį tekstų sutinkamos žodis yra gegužė. Aš kalbu apie tai, kad nesvarbu, kad tu ten girdėsi, svarbu, kad gera muzika. Ir kažkaip pradėjo labai keistis mano nuomonė. Aš pradėjau labai įsiklausyti pati į dainos tekstus. Ir dabar manau, kad muzikos tekstas ir pati muzika yra absoliučiai lygiai vertiški. Ir jeigu yra kokybiška muzika, tai vienareikšmiškai turi prie jos derėti ir kokybiškas dainos tekstas. Vat mes paskui pašnekėsime, kas yra kokybiškas dainos. Muzika gali, aišku, kur jinai kokybiškai, ne visi suprast, bet tekstai, jeigu bus, pavyzdžiui, padainuota, mes jūs mikrofoną dabar arba dar kažką, tai toj pat visi supras. Gerai, padarom pertrauką, naujausios žinios po žinių. Monika Linkytė mūsų laidoje prie pietų stalo. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Monika Linkytė, dainininkė pas mus. Mes, aišku, paklausėme ir tai, kas sukėlė ažiotažą YouTube po dangum. Daina, 4 milijonai peržiūrų, perklausų ir visa kita. Tai yra daug, jau daug ir gali toliau klausyti, nes iš tikrųjų muzikinis kūrinys yra tikrai geras, o pralošti galim, šiandien dar mes ir albumą, tai visus 11 pasiklausyti, tiek jų yra kompaktinėme diske, jeigu paskambinsite telefonu 2431430 mūsų administratoriai ir pabandysite atspėti, kokia knyga yra mėgstamiausia Monikos Linkytės, atiduosime jums kompaktą. Tai va, o vis dėlto, pavyzdžiui, aš iš tikrųjų klausiu tavęs, kas yra svarbiau, žodžiai ar muzika, ir tu taip sakai, kad tai yra, na, iš esmės lygiaverčiai dalykai yra, bet nekyla kartais noro, pavyzdžiui, pabraukyti tekstus kokius nors, gi vis tiek reikės juos sakyti nuo scenos ir dar jeigu sakysi, tai paskui gali būt, kad juos dainuos, niuniuos ir visa kita. Jeigu kažkas ne taip parašyta, galbūt galima išbraukyti kažką? Jeigu ne taip, tai be abejo, kad galima. O kas turi būti ne taip parašyta? Jeigu taip. Aš nežinau, nu kartais tiesiog. Bet nebuvo man su šito albumu tikrai taip. Bet prieš tai tikrai yra tekę rašyti dainų, kur tu skaitai tekstą ir viskas taip tiesiai, šviesiai pasakyta, kad nu jau tiesiog kodėl. Kaip Iliadoj ir Odisėjoj, ar ne, iš esmės.
ten Hektoras įsitraukė jėti, iš esmės epas visas, ar ne? Tu tau patinka, kad būtų potekstė? Man patinka, kad būtų potekstė ir man patinka, patinka, kad, nežinau, tekstas tiesiog kartais plaukia ir jisai nėra banaliausi žodžiai sudėti į jį, o yra parinkti gražus, teisingi tokie žodžiai. Nemoku paaiškinti, bet... Vat vis tiek, tu jauti, vis tiek, menininkas, talentingas, jis taip. Jaučia, kokie žodžiai yra banalus. Arba kas nors junginys. Kartais banalumą tą visą tekstą sukuria sakinys visas pilnas. Ir tie patys žodžiai, jie įvilgti į kažkokį kitą kontekstą, jie yra puikų žodžiai ir galima tikrai gražų tekstą padaryti dainai. Bet nu, aš nemoku pasakyti, tikrai žinomės ir įvairių grupių šviesą plaukių merginų, kurios dainuoja ir tu tiesiog galvoji, na, bet kodėl? Ir... Kas kodėl tave mačiau, aš, reiškia, už kampo paslapčia. Maždaug taip, ar ne? Aš dar nemačiau už kampo paslapčia, bet jeigu jūs matėt... kodėl toks tekstas? Ja, ir tiesiog ir... Tu klausai tų dainų ir tai yra tiesiog taip pakankamai, nežinau, pigu, galbūt taip galėčiau išreikšti. Supranti, kad skirtas tekstas kam? Nu, matyt, bonkelai. bonkelai gerai. ir čia tai nėra galbūt tai, ką aš noriu daryti, ką aš noriu dainuoti. Aš nesakau, kad tai yra blogai, gal kažkam tai yra tinkama. Tai aišku, jeigu kažkas dainuoja apie tokias dainas, tai yra priimtina. Bet tai nėra ta muzika, kurioje aš noriu gyventi, su kuria aš noriu gyventi. Tai nėra ta muzika, kurią aš noriu skleisti ir kurią noriu dalinti su klausytojais. Aš noriu kažkaip eiti į tą kokybišką muziką ir apie tą pačią meilę kartais kalbėti ne vien tai, kad aš tave myliu. Bet vat vis tiek, yra žmonės, kaip yra stiliaus dalykai, ar ne, rūbose, pavyzdžiui, žmogus atrodo arba stilingai. Arba nebūtinai. Arba nebūtinai, ne. Taip ir muzikai, iš esmės, na, eini mieste, klausaisi kažkokią muziką per ausinuką ir staiga kažkas prieina, nujamo ten, nu, nežinau, groja kokia nors ten... Nu, gerai, tiek to, palikim visus ramybėj. Taip, visi, man atrodo, čia klausantys supranta. Jo, bet iš tikrųjų tu supranti, kad šitas žmogus yra susipykęs su skoniu, jeigu klauso tokią muziką ir yra nesusipykęs su skoniu. Dabar, kai rūbose, tai gali ten perskaityti patarimų, ko negalima derinti, tai toliau, kaip atskirti muzikoje, ko negalima, kas yra nestilinga. Gal čia, aišku, kad įgimtas skonio dalykas, bet vis tiek, kaip bent jau užsidėti tą muziką, kad nebūtų gėda pasakyti? Tie žmonės, kurie jau galvoja, kad ar tai nėra gėda, bet ne. Jau galvoja. Jau galvoja, tai reiškia, kad matyt, kad jie neklausys kažko, ko nereikia klausyti, bet... Apie muziką kalbėti, kad ji yra stilinga arba ne, gal ne toks geras terminas. Yra, aš bent jau savo kalboje dažniausiai vartoju kokybišką muziką ir nekokybišką muziką. Ir ta kokybiška muzika, ji gali būti absoliučiai bet kokio žanro, bet kokio stiliaus. Ji gali būti, nežinau... labai sena ir naujausi gabalai visi. Bet vis tiek, kokybiškumas jisai kokiais nors. Aš bandau kaip, ne visai kaip, reiškia, kurėjas klausti, o kaip, nu, kaip žmogus, kuris, reiškia, būčiau prie staklių ir bandyčiau ištekinti varžtą. Tai taip ir klausiu, kaip padaryti kokybišką muziką, arba aš vartoju tokį terminą, jie moka groti, sakau, jie moka groti, jie pažįsta natas, arba jie iš tikrųjų, nu, matosi, kad trys akordai, tai ne viskas, ką jie išmoko. Kas yra tau moka groti, kas tau daro įtaką, sakykim, ką tu galbūt klausaisi, na, slapčia mes visi kažką vagiliaujam, tos idėjos yra taip, turi momenį, kad nevalingai tu nebandai nusirašyti kažkokią frazę muzikinę nuo kažko, bet iš tikrųjų daro įtaką ir kažkoks skambesys, jis vis tiek prie kažko linksti žmogus. Taip,
Aš galbūt ir klausau tų, kas visgi moka groti ir kartais tas moka groti nėra būtent tai, kad žmogus ten pažįsta natas ar yra muzikaliai išsilavinęs, bet yra tikrai tokių žmonių, kurie, tarkim, vokalistai, kurie nėra pažinę labai giliai muzikinio rašto, bet jie tiesiog jaučia muziką ir jie, na nežinau, pataiko į natas. Pirmas dalykas, pradėkim nuo to, tai aš vat, galbūt tokio tipažo muzikos klausau, bet kaip jau ir minėjau, per pertrauką, tai nuo praėjusio savaitės negaliu atsiklausyti Twin Peaks'o soundtrack'o ir tai yra taip gražu, nežinau. Tiesiog kažkaip ruduo matyti ir ta tokia mistika kiekvienam tam gabale. O kur ta mistika? Kaip tu muzikoje atskiri mistiką, pavyzdžiui? Mistika. Kas turi būti muzikoje, kad jaustusi mistiką? Bet tu jauti, kai girdi dainą. Na, mistika tikrai nėra kažkas, kas tave verčia šokti. Tau baisu darosi, kai klausai Twin Peaks'o baisu. Man nesidaro baisu. Man baisu nesidaro. Man tiesiog tokia, nežinau, nu, va, mistika. Tas žodis, kuris labiausiai atitinka, jo, ir tai yra kažkaip vat, toks ruduo, lietus, galbūt šiek tiek tamsu, kažkokios žvakės, ir jo, man atrodo, kad tas muzikinis takelis absoliučiai yra genialiai sukurtas ir taip atitinka visą tą dvasę serialo, kad wow. O šiaip įtaka dar, bet Twin Peaks'o, kurį tu klausai, prieš dvi savaitės pradėjai klausyti įdėmiai, kas ten skamba. Muzikinį skonį formavo, kas nors tavo dar taip jau labai ryškiai, kad galėtum sakyti, nu vat, o čia. Iš tiesų, tai aš pamanu, nu, ką mėgsti, vat, šiaip muzikantai, dainininkai neprisipažįsta, ką jie mėgsta, kas tokie, nes tada gali įtarti, kad, reiškia, pradedi įdėmiau klausytis ir pradedi girdėti, aha, čia, vat, Monikai Linkytė iš tą grupę patinka paklausyti, gal ten yra kokių natų iš, na, pradeda sekti, tai geriau nesakyti, bet vis dėlto. Na, vis dėlto, tai aš labai aiškiai pamenu, jog būdama antroje klasėje, buvau visiškai nesuprasta savo klasiokų, nes visi tada, visos mano klasiokės klausė Britney Spears, o aš pasakiau, kad ne, aš jos neklausysiu, nes man nepatinka, ir aš tada pradėjau klausyti, net nepradėjau, bet... Amerika perka ją, tai ką dabar? Taip, o aš tada klausiau Whitney Houston, ir mano klasiokės visą laiką klausdavo, ta prasme, ar tikrai man viskas yra gerai. O čia užsispyrimo buvo reikalas, ar iš tikrųjų ne, nepatiko tiesiog, tavo Britney? Kažkaip ne tai, kad nepatiko, bet jos klausė visi ir kažkoks taip, man Whitney Houston buvo visada ir bus tokia visiška dievaitė. Vyresnė, protingesnė, netiuk. Vyresnė, protingesnė. Ir aš negalėjau atsižavėti jos vokaliniais visais sugebėjimais ir tuo pajautimu muzikos. Tai va, tai kol visi klausė Britney Spears, aš klausiau Whitney Houston. Ir kažkaip, nežinau, pradėjo formuoti, aš turėjau galbūt šiek tiek kitokį visgi muzikinį skonį negu mano amžiaus mergaitės. Ir labai mėgdavau Ella Fitzgerald, pavyzdžiui, nuo vaikystės tikrai. Tai... O į ką tu kreipdavai dėmesį? Vis tiek labai sunku yra, iš tikrųjų, vokalinius sugebėjimus, tai yra labai turbūt nemažareikšmis dalykas, kaip atlikėjas dirba su balsu savo, taip, ką jisai moka. Ja. Čia jau toks profesionalus požiūris prasidėjo girdėti diapazoną ir kitus. Kažkaip, jo, iš tikrųjų, mane labai žavėdavo, kad ten atrodo labai platus, pavyzdžiui, Houston, labai patiko, kad tai yra žiauriai platus diapazonas ir tie visokie makaronai, kuriuos ten su balsu indarydavo, man tada būdavo visiškai nesuvokiama, visiškai kaip taip įmanoma ir... O įmanoma, pavyzdžiui, pati... Dabar jau įmanoma. Nenusitraukus balsos tygų... Įmanoma, viskas įmanoma. Ir aš tiesiog galų gale pradėjau bandyti atkartot kažkokius jos tos makaronus vadinamas. Makaronus. Kas tie makaronai? Makaronai? Aha. Tai kai tu tiesi natą ir... nemoku paaiškinti. Kai, nu, pavyzdžiui, yeah, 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 yeah.
Va, čia yra makaronas. Čia... Visi dabar supras. Dabar ir aš supratau. Gerai, trumpą pertrauką padaro. Monika Linkytė pas mus prie pietų stalo. Netrukus kalbėsime vėl. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo, Monika Linkytė, dainininkė mūsų laidoje, o iš tikrųjų tas albumas, kuris ant mano stalo, jisai kaip nors jau pradeda viešoje erdvėje rodytis, ne, kaip aš sudėtingai bandau sakyti, koncertuoji pagal šitą albumą ar ne? Jau? Tai iš tiesų albumas, kurį laikot rankose, dar nėra absoliučiai pristatytas ir į viešumą paskleistas. Tai iš tiesų šį ketvirtadienį mes turėsim pirmą koncertą, kuriame pristatysim šitą visą albumą ir visą tą gėrį, kuris skamba vidui. Ir jo, turėsim dar šiek tiek koncertų aplink Lietuvą, tai ir Klaipėdai, ir Šiauliuose, ir Kaune. Žmonės galės susipažinti su muzika tą, kuris skamba albume. Kur čia visą tai vyks? Tamstai. Ai, tamstai. Vilniui tamstai. Kurios negalima apeiti. Viskas ten vyksta dažniausiai. Dažniausiai. Kažkaip ten skamba daug muzikos, daug geros muzikos ir džiugos, kad albumas pirmą kartą skambės ten. Jaudinėsi dabar dėl to, kaip pristatysi? Taip, aišku, kad jaudinas. Iš tikrųjų labai jaudinas. Nes pirmas toks... didelis reikalas mano muzikiniai karjerai. Ir iš tikrųjų manau, kad jaudinas net labiau negu važiuojant į Euroviziją. Tai jau Euroviziją turbūt nelabai jaudinasi, kai važiuoji, ar ne? Viskas aišku. Kažkaip jaudinaus vis tiek, nes tu atstovauji savo šaliai. Atstovauji visų pirma savo, tada visiems tiem žmonėm. Jie visi turi daug vilčių. Ir kažkaip tiesiog nesinori jų visų nuvilti. Ir jaudinės, dažme, Eurovizija, jinai dabar tokia jau kažkaip pakankamai ramiai visi ją žiūri. Lietuvoje nebe ten jau nebe taip, kaip būdavo, būtinai duokit mums čia pirmą vietą. Būtinai, dabar kažkaip... Bet kažkaip labai daug teigiamos energijos mes susilaukiam. Ir prieš Euroviziją, ir po Eurovizijos žmonėm... mano bent jau, kiek aš susidūriau su visais klausytojais ir žiūrovais, jam tikrai patiko ta daina, jam tikrai patiko visas pasirodymas. Ir tada, kai tu savo šalį atstovauti, išsiunti tai, ką tu tikrai, kuo tu tikrai matyt pasitikė ir kuo tu tiki ir kas tau patinka, tai galbūt ir nėra to tokio noro, kad prašau čia be pirmos vietos negrįžti Lietuvą. Ir kažkaip tau tiesiog gera žiūrėt matyti ir viskas. Nes daug kas negrįžta su pirma vieta, tiesą kažkaip, sakant. Kažkaip, kol kas dar didžioji niekas, man ar ne? Grįžta. Ne, aš neturiu net Lietuvos omenyje, aš turiu iš visus Eurovizijos dalyvius. Jo, šiaip iš jų dauguma grįžta be pirmos vietos. Tai, o kuri ten jau paskui po pirmos vietos jau yra ten procentualiai svarbesnė, čia yra toks jau labai sudėtingas klausimas. Tai va, kažkaip... užkariauti pasaulį yra noras ar ne visą pasaulį? Kiek turi žmonių susirinkti? Visą pasaulį. Jis kiek turi susirinkti žmonių į koncertą, kad būtum laiminga? Iš tikrųjų. Kad čia būčiau... klausimas va, toksai, jisai... Turint omeny, kad pasaulyje gyvena 7 milijardai gyventojų dabar pastaruoju metu. Kiek būtų gerai, kad susirinktų į koncertą? Kiek būtų gerai? Tai... kiek ateis, tiek jau ir gerai iš tiesų. Bet dabar taip labai nuoširdžiai kalbant, tai kartais netame kiek yra svarbu. Aišku, tau yra labai gera, kuo daugiau žmonių ateina, tuo tu tuo labiau yra parodoma, jog tu esi vis pripažintesnis ir pripažintesnis. Tuo daugiau tu turi klausytojų, tuo turi daugiau gerbėjų. Ir tai yra be abejo labai svarbu, reikšminga tavo karjerai. Bet... nepaisant to, kiek žmonių susirenka, kartais net ir maža grupelė žmonių, kai jie tikrai matai, jog nuoširdžiai klausos tavęs ir nuoširdžiai džiaugias, tavo muzika sukelia labai daug gerų emocijų ir tu
nežinau, džiaugies to koncertu tikrai nemažiau negu milijoniniai salėje dainuojant. O vis tiek toks, vat, na, tos mažos šalies, toks, nu, sakykime, nėra tokio kokio tai liūdėsio, kad čiagi muzika, tai aš gerą kuriu visą kitą, bet dėl kai kurių tokių labai objektyvių dalykų kartais sunku įsiveržti iš šalies rato. Nu, Lietuvoje tai pažįsta visi, gal ne visi gali ateiti į koncertus dėl kitų dalykų, ten šiais laikais, tai kas kaip moka, tas taip klausosi, nebūtinai koncertus eina, bet kad šiaip sunku įsiveržti, nes kartais mūsų problemos, mūsų dainos net ir latviams nebūna svarbios, jie turi savo dainų ir savo atlikėjų iš tikrųjų. Aš kažkaip galvoju, kad viskas su laiku ir galbūt kartais tu patyręs vieną nesėkmę, tau pasidaro sunku ir tu negali perlipti savo psichologinio kažkokią barjerą. Bet to manau, kad kai tu įsitvirtini Lietuvoje, tau yra labai patogu. Tu žinai, kad tave visi labai mėgsta, tavęs visi labai klauso ir tu tiesiog esi, na, pono tokiai pozicijai. Ir ta komforto zona, tu suvoki, kad jeigu tu išvyksi ir bandysi kažkur užsienį įsitvirtinti, tai niekas tau net neš viso to žiūrovų glėbio iš karto ir kad tu turėsi kovoti lygiai taip pat, kaip tu kovoji pradžioj Lietuvoj. Tai ir manau, kad daugelis tiesiog bijo tos komforto zonos praradimo, nes psichologiškai tai manau, kad yra pakankamai sunku, kai tu susikuri visą tą gerovę, susikuri, prisitrauki daug gerbėjų, tu esi mylimas atlikėjas ir vieną dieną ateiti ir visą tai palikti ir pradėti viską iš naujo, tai yra pakankamai sunku, manau. Dabar vis tiek 23 metai tau turbūt nuo gimimo, ar ne? Turbūt. Tu esi dvynys. Taip? Aš esu dvynys. Čia kaip ligos diagnozė. Aš esu dvynys, taip. Kai žiūri į veidrodį, daugiau matai žmonių negu vieną, ar kaip? Kai žiūri į veidrodį, tai galiu pažiūrėti jau ir į save, ir į ten tą atvaizdą, tai du iš karto. Tai jau du, jau vis tiek du. Dvynys. Nu, aš kažkaip visai džiaugiuosi iš tikrųjų šito ženklu. Aš esu pakankamai komunikabili, kas būdinga šio ženklo atstovams, bet žinau, kad daug kas šiaip nemėgsta šito ženklo. Gal, taip jiems ir reikia. Taip jiems reikia. Dėl to, kad kartais dviniai būna ir aš tikrai ir pažįstu tokių dvinių, kurie yra pakankamai dvi veidžiai, bet aš kažkaip mėginu savęs nestatyti tokias situacijas ir aš labai stengiuos būti tokia galbūt kartais net tiesmukiška ir geriau jau tiesiai šviesiai pasakyti, ką aš galvoju, negu lysti į kažkokias dvi veidystas. Tai va. Tai va, tai ta gražia, reiškia, tavo filosofija gyvenimo nebūti dviveidžių blogąją prasme. Mes čia baigsime laidą. Ačiū, Monika, kad atvykai pas mus. Dar kartą primenu visiems, kokia gi Monikos mėgstamiausia knyga, jeigu atspėsite. Mes atiduosime jums kompaktinį diską, jos supakuota, va štai visai net į celofaną, su jos puikia nuotrauka. 2431430, paskambinkite po laidos ir galėsit bandyti spėt. Ačiū, Monikai, iki kitų kartų. Čia žinių radijas. Likite su mumis.